Jie noriu pakalbinti Giedrę Aleksandravičiūtę, Lietuvos aitvarų judėjimo koordinatorę, taip pat ir buvusią atgajos bendrijos narę. Labą dieną. Labą dieną. Na ir kalbant apie pačią tylos akciją, kaip kilo idėja, koks šios akcijos tikslas yra? Idėja kilo ne man, kilo režisieriui Gyčiui Padegimui. Ir tiesą sakant, tos idėjos jau senai sklandė, nes kai pradėjo mieste kirsti medžius sveikus visiškai taip iš eilės visus, tai man tų skambučių buvo nemažai. Žmonės skambino, prisiminę, kad kažkada buvom žaliai, kažkada darėm vis tokius panašius sumanimus. Ir šita konkreti idėja yra Gyčio Padegimo. O kas mes tik tai ėmėmės organizuoti va tos juridinius tokius momentus, leidimą, sukviesti žmonės ir o šiaip tai reiktų padėkoti Gyčiui Padegimui. O tai kas tada būtent organizuoja šią akciją? Organizuoja bendrija Atgaja. Bendrija Atgaja. Ar numatyta, kaip jie turėtų vykti, kokia jos programa, kokia akcijos eiga būtų rugpjūčio 16 dieną? Šito, tiesą sakant, sumanimas buvo visai kitoks, buvo sumanimas atsistoti žmonėms ant kelmų, vietoj iškirsto medžio, pastovėti, patylėti taip, kaip jie tylėjo ir tik tiek, bet kadangi jau nebeliko ir kelmų, tai dabar nežinau, kaip viskas vyks. Pasakysiu atvirai, mes sutarėm gal dar šį vakar susibėgti senamiestį santakui pasitarti, kurie vat, yra prie to norintys prisijungti. O vat, ir apspręsim, nes laikas yra labai nedidelis, mes nenorim daryti kažkokių triukšmingų dalykų. Tai dar vat, scenarius nesusidėtas. O tylos akcija, kodėl pavadinta tylos akcija? Gavosi taip, kad nėra su kuo kalbėti savivaldybėje, niekas neina su mumi diskusiją. Prieš iškertant medžius iš vakaro atsiranda kažkoks pagiruniškas straipsnelis spaudoje ir viskas, informacinės klaidos, mes, ta prasme, žmonės yra išsigandę, kas vyksta. Dabar didžioji dalis kauniečio to stogauja, aš bandžiau čia skambinti visokiam dailininkam, muzikantam, nu, rugpjūtis, miestas apituštis ir ta tyla dėl to, kad nėra ką sakyti. Atsitiko taip, kad savivaldybė šiuo metu yra tie žmonės, kurie, aš manau, kad jie ne iš blogos valios, jie neturi tiesiog žinių, supratimo. Ir mums buvo mintis daryti lietuvišką filmuką apie tai, kas yra brandus medis mieste ir kaip jis veikia tiesiogiai, nes yra daug filmukų, bet ne lietuvių kalboj, kadangi tie žmonės, su kuriuos aš mačiau savivaldybė, greičiausiai angliškai nesupranta, tai sugalvom, kad reikia padaryti kažką tokio trumpo, bet nėra laiko, kasdieną pjauna medžius. Tai dabar tiesiog tikrai neplanavom daryti kažkokio dalyko, kuris vadinasi piketas, akcija, kažkas tokio drastiško. Esam ramus kultūringi žmonės. Taip nutiko, nes nėra daugiau ką daryti. O ar šiai tylos akcijai reikėjo kažkokių specialių leidimų tam, kad jį būtų surengta? Taip, buvom savivaldybėje, turim leidimą, va kaip tik atsiėmiau savivaldybės leidimą, nes reikia derinimo su policija, reikia, su greitai šiuo atveju nereikia, nes nekultūrinis didelis renginys. Tiesiog aš pirmą kartą irgi tokį leidimą paėmiau, kuris vadinasi susirinkimams. Tai dar bandžiau policiją klausti, kur yra viena eilutė, ko pageidautumėt iš policijos, sakau, gatvė visiškai tuščiai iškirsta, galbūt galima paskraidinti aitvarus, nes aš atėjau ir savivaldybę su naujais aitvarais. Ir, nu, gal aš čia pacituosiu netiksliai, bet ten buvo tokia juoko banga iš to valdininko, pas kurį kabinete sėdėjau. Sakė, žinai, kada sustabdomas teismas Kauno mieste vieninteliu atveju? Sakau, nežinau, baikerių šau. Prasme, kad mūsų prasilenkė labai stipriai ir mąstymas, ir pažiūros, ir moraliai, ir intelektas iš viso. Ta prasme, tai bet užtat ir sakau, darom tylą. Na, tuomet paklausiu, ar ateis iš pačios valdybės atstovų? Čia geras labai klausimas, nes matot, kaip atsitiko. Man pradėjo ir skambinėti buvę savivaldybės darbuotojai valdžia. Jie yra politiniai žmonės. Sako, mes nieko negalim daryti. Viskas iškart prakrenta į tokį, vat, nežinau, kaip pasakyti, tą lygmenį, kur yra neproduktyvo. Tai mes bandėm sukviesti buvusių savivaldybės žmonės, kurie irgi tvarkė miestą. Ir aš nežinau, ar jie ateis, nes čia yra toks gaunas iš karto praslydimas. Jeigu ateina nors toks politikas, iš karto pasidaro, kad va politikai dar reitingus kelia tau, taip sakant, markę ir tada neproduktyvų pasidaro.
Bet šiaip tai pagrindė buvo menininkų idėja. Bet iš tikrųjų mes labai norim pakviesti visus buvusius savivaldybės ir merus, ir pavaduotojus, ir visus kitus darbuotojus, kurie tik tai turi kažkokį supratimą, nes aš esu daugiau meninio išsilavinimo, aš neturiu juridinių žinių, kaip tą vykdyti. O sako, kad vat tie kertami medžiai yra toks kaip ir posovietinis paveldas. Ar girdėjote kažkokį pasiteisinimą, kodėl būtent tie medžiai yra kertami? Ką tai reikštų? Su to žmogum, kur aš savivaldybėje bendravau, tarp kitko jisai sėdi buvusio vicemero iš Žaliųjų Sauliaus Griciaus kabinete. Tai buvo labai toks savotiškas man moralas, netgi sakyčiau. Ar matėjai, kaip dabar atrodo prie Soboro aikštė? Gražu pažiūrėti, kokie gražūs medeliai, maža jie nedaug medžių. Vat nepavyko Laisvės alėjos liepų iškirsti. Būtų vat irgi gražus vaizdas, negėda žmogui parodyti. Vat tokias yra formuluotės iš savivaldybės. Apie medžius, kurie likę iš anksčiau, kurie iš tikrųjų puošia Kauno miestą. Jie tik puošia, jie valdo orą mums, kad mes galėtume būti sveiki ir gyvi. Čia ne tik tai yra puošimas. Kita tema, kad yra kertami seni medžiai, yra kertami šimtamečiai ąžuolai. Pagaunamas leidimas, viskas susitvarkoma. Čia yra savivalda. Kiekvienas miestas turi teisę tvarkytis vat šitą dalyką. Užtat yra labai keista, mes negalim nei aplinkos ministerijos prašytis, nei kažko kito. Mes patys esame miesto piliečiai, išsirinkom savo valdžią, kuri daro labai daug gerų dalykų. Tikrai reikia pripažinti, bet kai kurie momentai yra protu nesuvokiami. O tuomet man kilo klausimas, ar yra numatyti susitikimai ar kažkokie pokalbiai su savivaldybe dėl medžių kirtimo? Mes bandėm registruotis, yra pakeista tvarka. Dėl ko mes ir darom va, tokį piketą, sakykime, ar kažką tokio, nes nėra dialogo. Rašykit laiškus. Bet tik tiek mums pasakė, rašykit, kai bus argumentai, kad jums nepavyksta susirašinėjimo būdu gauti atsakymų jūsų klausimus, tada jūs pačius išsikvies. Rašyti laiškus mes patys suprantam. Ar 10 ar 14 darbo dienų jie atsakys ir čia gali susirašinėti visą likusį gyvenimą. Na, tuomet... O medžius kerta šiandien. Suprantame, kaip ir diskusija, taip vat išvystėme apie pačią protesto akciją, kad bus tylos akcija, ar ne? Ir ar galite, prašau, paminėti, kada, kur vyks ši akcija ir kaip, kas ją gali atvykti? Gali atvykti, kam tik tai įdomu. Vyks 16 dieną tiesiai po žolinį, sekančią dieną, 17 valandą. Pagalvojom, kad tiesiai po darbo ateiti 5 minutėm pastovėti, patylėti, gal kam nors bus įdomu. Aišku, bus pikas toj miško gatvėj, tam mes turim pasižadėjimą netrukdyti nei pėsčių, nei mašinų eismui. Tai čia prisijungti, kam yra aktualu. O būtent miško gatvėje, kurioje vietoje? Taip, tik miško gatvėje. Visa miško gatvė yra dabar plina, be medžių. Tai vat vietoj medžių ir siūlom ateiti pastovėti. Vietoj medžių galima per visą miško gatvę išsidėstyti žmonėms, tiems vat piketuotojams, tylos akcijos dalyviams. Ir labai trumpam, ir labai prašau, kultūringai ramiai. Tikrai neturim plano daryti revoliucijos ar kažką tai triukšmauti. Gerai, tuomet mes dar kartelį priminsime klausytojams, kur kada jie gali ateiti, jeigu juos tikrai liečia šita jautri tema dėl medžių kirtimo Kauno mieste, ir nes ir visur, ir Panemunėje planuojama kirsti, jau pradėti kirsti, ir, vat, ir miško gatvė jau be medžių yra. Na, mes nežinom, kur dar toliau kirsti, dėl to bandom kažką... Nu, kad nelikt, nes yra ir mūsų kaltės jausmas. Bandote komunikuoti, ar ne, šitais visais klausimais. Gerai, dėkojame Jums, Giedre, tuomet už pokalbį. Labai dėkojam, kad Jūs irgi tokie aktyvus šituo klausimu. Linkime Jums gražios dienos, na ir tikėkime pavykusios tylos akcijos ateinantį trečiadienį. Dėkoju. Gražios dienos. Visa geriausia. Visa. Taigi, vat, girdėjote pokalbį su Giedre Aleksandravičiūte, Lietuvos aitvarų judėjimo koordinatorė, buvusią atgajos bendrijos nare. Diskutavome apie protesto tylos akciją, kuri numatoma kitą trečiadienį, rugpjūčio 16 dieną, 17 valandą, miško gatvėje. Jeigu jums yra jautri tema dėl kertamų medžių Kauno mieste, tai vat jūs kviečia atvykti ir kviečiame atvykti ir protestuoti. Protesto akcija bus tiesiog labai rami, 15 minučių tylos. Tyla apie medžius, kurių jau nebėra. Taigi vat, baigiame šiandieną diskusiją apie kertamus medžius, trumpa muzikinė pertrauka, visai neužilgo grįšiu, jau dėja, bet su jumis atsisveikinti šią dieną.